Labas visiems. Šiandien aš jums papasakosiu apie savo pirmą savaitę kaip laikina lietuvių kalbos studentė Vilniaus universitete. Jei sekate mane Instagrame, galbūt žinote, kad šiais metais paaukojo 4 savaites savo atostogų, kad galėčiau 4 savaites studijuoti lietuvių kalbą Vilniaus universitete. Labas visiems. Dabar esu netoli Frankfurtano oro uosto. Ir jau, skrisim į Lietuvą. Liepos 1 dieną apie 1 valandą naktį atskridau į Lietuvą. Apie 2 valandą buvau savo Airbnb bute. Ką tik atvažiavau taksi į butą. Ir jo, tai butas labai mažas, bet tinkamas. Manau, kad užteks. Ir ten yra vonios kambarys. Ir šeimininkė man pasakė, kad bus vanduo ir yra. Tai yra mano šprūdelis. Po kelių valandų miego pradėjau sekmadienį La Crêpe restorane su skaniais pusryčiais. Tada nusprendžiau eiti pasivaikščioti į Bernardinų sodą, kur vėliau susitikau su savo lietuvių kalbos mokytoju ir jo šeima. Mes vaikščiojome po miestą ir užsukome į restoraną Montmartre nusipirkti prancūziškų spurgų. Vėliau susitikau su lietuvių kalba besimokančių youtuberių Lithuania Explained. Su kava išsinešimui mes užkopome ant Gedimino kalno. Kai staiga pradėjo smarkiai lyti, mes tučtuojau bėgome į vieną netoli esančią kavinę, kad mus išgelbėtų nuo lietaus. Niekada nebuvau užėjusi į kavinę taip permirkusi. Liepos 3 dieną prasidėjo lietuvių kalbos vasaros kursą. Mums reikėjo eiti į auditoriją, registruotis ir laukti, kad ateitų mūsų dėstytojai. Iš tikrųjų buvo tik dėstytojos. Pagal programą beveik kiekvieną dieną po lietuvių kalbos pamokų studentai dalyvauja grupėmis paskaitose ir arba ekskursijose. Dažnai esame nuskirstyti į 2 grupės. Tie, kurie kalba ir supranta pakankamai lietuviškai, kad galėtų vykti į lietuviškas paskaitas ir ekskursijas, ir tie, kurie dar tik pradeda mokytis lietuvių kalbos. Pirmas paskaitos metu buvome visi kartu, nes ji egzistavo tik anglų kalba. Šią dieną po paskaitos apie universitetų kūrimą su lektore Loreta Skurvidaite buvo suplanuota ekskursija po universitetą. 6 dieną mes visi dalyvavome kelionėje į Kernavę. Dalis mano vasaros kursų Vilniaus universitete programos buvo kelionė į Kernavę. Pirmąją Lietuvos sostinę, ar beveik. Kodėl aš sakau beveik? Nes yra manoma, kad buvo kita sostinė, bet niekas jos dar nerado. Su visais vasaros kurso dalyviais autobusu nuvažiavome aplankyti Kernavę per gyvosios archeologijos dienas ir dar svarbiau karaliaus Mindaugo karūnavimo diena. Tomis dienomis vyko ne tik tradicinis senųjų amatų ir archaiško gyvenimo būdo pristatymas, bet ir viduramžių kovų, inscenacijos ir istorinių kostiumų pristatymai. Kai atvažiavom, prasidėjo festivalio dalyvių eisena. Taigi mes tiesiog sekėme dalyvius į mažą viduramžių miestelį, kur galėjome stebėti, kaip jie užsiima savo amatais. Iš pradžių vaikščiojome su viena Vilniaus universiteto dėstytoja, kuri visada pasirūpino, kad skirtingi amatininkai mums paaiškintų savo amatą, o vėliau išsiskirstėme ir patys apžiūrėjome miestą. Jūs tikriausiai nieko prieš, kad jeigu mes trupučiuką jūs jam žiūrėsim. Šita medžiaga pagauna kibirkštį. Tada aš ją apvynioju. O jau jį pagavo tą kibirkštį? Yra vidus. Apvynioju. Gaunas taip, kad šita lininė medžiaga jinai užkuria
užkuria šitą. Bet lininė medžiaga turi būti padeginta, taip? Būtinai, jinai yra sudeginta Kaip angliukas. beorė erdvėje, jo, aplinkoj. Taip. Tam, kad liktų grina anglis. O su tuo skiltuvu jūs ten titnagą naudojote, taip? Vau, įpūtimas tai. Vienas dalykas buvo ypač įdomus, nes anksčiau to niekur kitur nemačiau. Viena amatininkė mums parodė gėlę, kuri veikia kaip muilas. Lotyniškai ji vadinama saponaria officinalis, o lietuviškai putoklis. Vėliau nuėjome į bažnyčią, kur uždegiau žvakutę už neseniai mirusį brangų šeimos narį. Nuėjome į muziejų, bet trumpam, nes neseniai turėjome paskaitą apie Lietuvos istoriją. Po pietų, vaikščiojant tarp Kernavės piliakalnių, pradėjo lyti. Taigi, nusprendėme nuvykti į vieną iš nedaugelio miesto kavinių, kur mus pasitiko geriau nei 3 žvaigždučių viešbutyje. Paaiškėjo, kad kavinės savininkas yra prancūzas, todėl net galėjo užsisakyti prancūziškai. Mažas pasaulis, kuriame gyvename. Liepos 8 dieną, laukdama savo autobusu į Alytų, nusprendžiau parašyti keletą žodžių apie šitas savaitės įspūdžius kaip Vilniaus universiteto vasaros kurso dalyvė. Gavus elektroninį laišką su grupavimo testo rezultatais 1 savaitę prieš kurso pradžią, iškart bijojau, kad B2 C1 lygis man būtų per sunkus. Tiesą sakant, ir būdamas kurse negaliu įvertinti, ar pamokos man iš tikrųjų per sunkios, ar tik žiauriai sunkios, bet tinkamos. Iki šiol nebuvau išmesta iš kurso, taigi negali būti taip blogai. Gramatiką suprantu gana gerai, bet problema ta, kad mano žodynas labai ribotas palygint su žodynu mūsų tekstuose. Pavyzdžiui, aš suprantu, kaip ir kada vartojami padalyviai, pavyzdžiui, skambant. Pusdalyviai, pavyzdžiui, gyvendamas, ir dalyviai, pavyzdžiui, lyjant lietus, pavargęs studentas, skaitoma knyga, parašytas tekstas, bet kartais per mažai suprantu sakinių, kad galėčiau teisingai pasirinkti. Kasdien susidūriau su 50 iki 100 naujų žodžių ir bandau juos įsiminti žodžių kortelėmis. Tikiu, kad tai, kad daug rašau apie savo kasdienybę YouTube vaizdo įrašams, mane gerai paruošė kursui, tačiau man vis dar labai toli iki šio kurso tikslų. Lietuvos kultūros paskaitas ir ekskursijas man lengva suprasti, nors dėstytojai ir gidai nebūtinai vartoja lengvesnius žodžius. Bet kažkaip kalba kasdieniškai, aiškiai ir su daug energijos. Bet kokiu atveju, aš ir toliau darysiu viską, ką galiu ir būsiu dėkinga už tai, kur tai mane nuves. Atvykusi į Alytų, mano draugo tėvas mane nuvežė į močiutės butą, kad galėčiau su ją praleisti keletą valandų. Aš jai parodžiau nuotraukas ir vaizdo įrašus darytus Vilniuje ir Kernavėje. Ir mes pasikalbėjome. Po 3 valandų su močiute prisivalgiusi važiavau į savo draugo tėvų namus ir ten, kalbėdama ir gamindama maistą su draugo mama, laukiau, kol jis grįž iš kelionės road tripo su draugais. Jam atvažiavus mes visi kartu papietavome terasoje, gerdami jo iš atostogų atsivežtus gėrimus. Kitą dieną ėjome pasivaikščioti po Alytų prie Nemuno. Pakeliui pas jo močiutę perėjome per Baltosios rožės tiltą. Sekmadienį su draugu ir jo seserimi nusprendėme važiuoti į kurortą Birštoną, kur įlipome ant apžvalgos bokštas, kad galėtume pamatyti Birštoną iš viršaus ir mėgautis grynų orų. Tada vaikščiojome po Birštoną ir užsukome į reflekso terapinį taką ir į vandens garinimo bokštą. Vaikščioti ant to tako buvo gana nemalonu,
bet kadangi tai turėtų būti naudinga sveikatai, aš vis tiek ant jo vaikščiojau. Mūsų kelionė į Birštoną baigėsi labai staigiu lietumi. Šis lietaus dušas buvo ne tik surprizas mums, bet matyt ir mano draugo tėčiui, kuris mums atvykus stovėjo sode ir lyjant kepė šašlykus. Ką nuveikiau antrąją savaitę Vilniuje, pamatysite kitame mano vaizdo įraše. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kito karto.